Jupoja džiaugiasi dalyvaudama ETA Plus projekte Pavasario darbai – kas naujo? Ir atsako į skaitytojų rūpimus klausimus. Edita klausia, kokius sienų dažus naudoti, kad lengviau nusivalytų. Geriausiai jums tiktų sienų dažai pusiau matiniai. Inga klausia, kaip išsirinkti sienų dažus, kokie geriausi bekvapiai dažai. Sienų dažus geriausiai yra išsirinkti pagal patalpos paskirtį. Atvykite ir mes konkrečiu jūsų atveju jums patarsime. Austėja klausia, kokį medienos impregnantą siūlytumėte naudoti lauko pavėsinėms, kurios gauna tiesioginį saulės poveikį. Visi dekoratyviniai impregnantai turi ultravioletinį filtrą. Jie taip pat apsaugo medieną nuo pelėjimo, nuo vabalų. Atvykite pas mus, patarsime, o šiaip rekomenduočiau impregnantą tirpiklio pagrindu. Jurgita klausė, kokią grindų dangą rinktis sodo namelyje, kuriame nebus pastoviai gyvenama. Kadangi sodo namelyje nebus pastoviai gyvenama ir dėl skirtingų temperatūros sviravimų, vidaus temperatūra bus skirtinga. Tokiu atveju labiausiai tinkama grindų danga būtų plytelės, PVC grindų danga bei vinilinė grindų danga. Dovilė klausė, kokią grindų dangą rinktis šildomoms grindims – laminatą, parketą ar vinilinę grindų dangą. Atsakant į šį klausimą, tinkamos praktiškai visos išvardintos grindų dangos. Tik reikėtų žinoti, kad ne visos medžiagos vienodai praleidžia šilumą. Šildomoms grindims geriausias pasirinkimas būtų vinilinė grindų danga. Šiai dienai tai vienas populiariausių pasirinkimų šildomoms grindims. Vinilas konkuruoja su tokiomis dangomis kaip plytelės ir lenkia laminatą bei trisluoksnį parketą. Kiekvienas klientas turėtų žinoti, kad patikimas pardavėjas suteiks ne tik reikiamą informaciją apie prekę, bet ir pateiks gamintojo dokumentus, kuriuose yra specifikacijos nurodančios, kokią grindų dangą pasirinkti šildomoms grindims.